ką reiškia gyva transliacija, labas visiems. Ir ką reiškia... pirkti kokybišką laikiklį. Kaip žmonės išgyvena, parduodami tokios kokybės? Nesuprantu. Tikrai nesuprantu. Ir sąžinės turi pardavinėti, kad nesilaiko, krenta. Labas visiems. Taip negatyviai aš pradedu live transliaciją. Iš tikrųjų, trumpas video, kol važiuoju iki sporto. Bet labai aštri tema. Labai aštri tema, kaip mane matot, kaip sekasi, kaip gyvenat, parašykit. Ir čia nemarketinginis triukas. O, labas. O, realiai, jo, rytė taip. Ne negatyviai, o realiai. Taip. Realiai, nu tai būna. Taip. Nes matot, aš mėgstu tikrumą, žinot, tokį tikrumą. Ne nuoširdumą. Ne kažkokį tai įvaizdį, kas yra. Ir ten apsimetimas. Ne, kažkoks nuoširdumas. Koks jo lygis, kaip, ką reiškia jisai, arba įvaizdis, tai kaip įvaizdis, koks, kodėl aš jį kuriu, ne marketingą, kur parodai tik gerasios pusės, o realybė, o tokia realybė. Tai suteikia jėgos, žinokit, ir suteikia laisvės, būti savimi, koks be būtų. Taigi, kaip matote, laidos tema yra valytas, kuris uždirba 5000 eurų. Kaip jūsų gyvenime, ačiū už gerą sportą, kaip jūsų gyvenime, ar jūs girdėjote iš tėvų, aplinkos, giminių, tokių dalykų, jeigu nesimokinsi, tai valysi, plausi grindys, jeigu nesimokinsi, būsi, nežinau, bomžas, jeigu nesimokinsi, būsi valytojas. Girdėjot? Aš girdėjau. Tokius dalykus, tokius žodžius, nieks nes, aš dabar neteisinsiu ir nekaltinsiu ten tėvų. Faktas, kad jie turėjo savo ketinimų, savo pasaulio suvokimą, supratimą ir jiems atrodė, kad taip yra geriau man. Bet tai nepateisina tą žalą, kurią galite jūs kaip tėvai, galbūt jūsų tėvai padarė. Ir tai, ką aš mokinu, ta, kad žalą ištaisyti pirmiausia ją suvokti, po to ištaisyti, jeigu noras yra, ir nekartoti. Tai ką reiškia, jeigu nesimokinsi, jeigu nebus gerų pažymių, tai būsi valytoju. Pas mane ateina vaikinukas kokių 22 metų į mano verslo mokymus ir sako, aš turiu paslaugų, valymo paslaugų, įmonė, pardavimai 5000 eurų. Valytojas. Draugai, suprantat? Ai, įsivaizduokite, iš tikrųjų jis labai verslus, pasitikrai viskas pavyks, jeigu jis tik tai atlaikys daryti, ką aš sakau, bet manau atlaikys, nes jis jau praėjo ir savykdos ABC mano. Sakė, jau to toliai, sakė, rekomenduoju 100% visiems, ten 200%. Bet noriu toliau eiti, nes su verslu nesusitvarko. Aš jiems viską sustatysiu, viskas pasibus gerai, jeigu nesustos. Bet įsivaizduokite dabar, jis patikėtų tėvais arba aplinką, kuri sakė, tu būsi valytoju, jeigu tu nesimokinsi. Jis dabar dirbtų darbą už 700 eurų. Su dviem aukštaisiais, gal su magistriniu, už 700 eurų. O jis įdarbina žmonės, jis suteikia labai daug naudingo visko žmonėms, valo, patalpas ir taip toliau. Įsivaizduoja, sukuria darbo vietas, padaro pardavimų už 5000. Tai va dabar mano žinutė yra tokia. Nežinau, kiek aš turiu pasakyti. Pasakysiu galbūt neutraliai. Galvokit, ką kalbat. Galvokit, ką siūlot. Nes visgi jūs gausite rezultatą, jūs nukentėsite nuo blogų patarimų, jūs nukentėsite nuo negatyvo, jūs nukentėsite, nesvarbu, kad jūs to nežinote, nesvarbu, kad aš nežinau, linkėjau gero, pasauliu tai nemotais, tai neįdomu niekam, ką jūs norėjot, jūs turit suprasti ir žinoti, ką jūs darot, ir kai jūs kažką mokinat, arba draudžiat, ar
arba skatinat, jūs galit padėti. Bet jūs galit ir sužaloti. Ir sužaloti labai gyvenimus. Taip, apmaudu, kad tai vyksta su mūsų artimais, nes svetiminė klausys pas jūs mus labai toli. Nu, arba arti. Bet mokinkitės, draugai. Mokinkitės suprasti save, suprasti kitų, suprasti šį pasaulį. Tai yra bazė. Tai yra tai, ką aš mokinu, turėtų mokinti mokykloje. Pirmuose, penktuose klasiuose. Po to, aišku, be abejo, psichotipas supratus vaikų. Jau tada mokinti kitų dalykų. Bet bazinės žinios, tas supratimas pasaulio, tas tikra pagalba žmogui, nu, niekas to nemokina mūsų. Niekas. Ir mes tai viens kitą žalojam. Man nepavyko, tai tau pavyks. Arba tu čia man mokinkis, turėsi šviesią ateitį. Ar tikrai? Ar tikrai? Ar jūs galit garantuoti pavilnių, kad dabar ką jūs pušina savo vaikam, savo giminėjim, savo draugam, kad tu turi būti mokslas? Ar jūs tikrai garantuoti, kad jų gyvenimas bus geras, o ne sušiktas? Aš, pažinai, rizikuoju taip sakyti. Aš kiekvieną dieną gilinusi žmogaus psichologiją, nu, sakykime taip, pasaulio supratimą. Kiekvieną dieną aš galiu savo tai leisti, mano profesija, tai mano darbas, tai man patinka. Ir aš nedarysiu tai pasakyti, kas yra kas ir kokia ateitis laukia. O jūs tie, kurie atsainė ranką, dalinat patarimus? Noriu suerzinti jūs, noriu supykdyti jūs. Nu, maniškiai, aišku, nesupyks. Jie susimastys, pasidalins, dar kažką savo suvoks. Bet pasidalinkit šio video. Tegu manęs nekenčia, aš per to pripratęs. Bet bent vienam padėsiu, bent vienai šeimai, vienam žmogui, vieniem tėvam, kurie sakys, tikrai, ką mes pušinam tą vaiką, gal jis bus puikus verslininkas, gal be aukštojo. Bet jis turės tokios kaip švaros brolius. Visi žinote švaros brolius. Tai valytojai. Ja, tarp kitką važiuoju, va dabar už 8 minučių paliksiu mašiną. Man, aš tik ten valau. Valytojai. Multimilioninė kompanija. Todėl, kad gyvenčiame pasaulyje nereikia nieko to, ko mus bando įkyšti, kad užmušti mūsų laiką, išvaistyti mūsų laiką, tą vertingiausią laiką, kuris yra, kai mes turim pilnį energijos, mes neturim baimę. Ne visiem. Bet aš bandau tokį įvesti pusiausvyrą, balansą, nes dabar visi 100% įsitikinę, kad mokslai reikalingi ir aš žinau, kad mane daug tėvų nekęsti, kad dabar nesimokint, bla bla. Rašyt, skaityt, mokyklą, socialiniai įgūdžiai. Nu, bet suprantat, a kur balansas, kad jų nereikia? Kodėl negali būti, kad tik taip? Todėl visiems toks pirmadienio pamąstymas, gal gyvenimo pamąstymas. Aš irgi apie tai mąstau, kaip vaikus reikėtų įvesti gyvenimą. Nu, aišku, aš to mokinu, bet aš tokią analizę vedu visą laiką, nes susiduriu su daugybė žmonių likimų, šeimų likimų, tragedijų, džiaugsmų, multimilioninių kompanijų, bankrutuojančių kompanijų. Identifikuoju tas problemas, jas koreguoju. Ir žinokit, viskas įmanoma. Bet svarbiausia, kad jūs nebūtumėt užsidarę, kad jūs nebūtumėt, žinot, viską žinantis. Ypatingai tie, kurie nenuėjo to keliu, bet mokina kitus. Tai yra didelė problema. Bet vėlgi, kaip čia užbaigti pozityviai man? Opa. Kaip man čia užbaigti pozityviai, kad jums diena neprailgtų. Ir sakytumėt, nu kiek galim, ar tai problemų pirmadienis, ar tai toliau. Aš pažiūrėjau, laukiu pirmadienį. Smagi diena. Galiu palinkėti jums pradėti gyventi tą gyvenimą, kurį jūs norite. Kurti tą svajonių gyvenimą, kurį jūs norėtumėt gyventi. Daryti tik tai, kas patinka. Iškart neišeina. Aš irgi nedarau 100%, kas man patinka. Dar nedarau. Bet kartais man būna mėnesis, kai aš darau 80%. Manau, kad yra didelis pasiekimas. Visiems to linkiu. Ir sakau, būkite atsargūs su patarimais. Viskas. Geros savaitės ir iki. Thank you.